Vakar pradėjau naują puslapį. Jau čia užpildžiau gražiai. Tai vakar pasiekėm 4500 jau kilometrų sąskaitoje. Uhu. Šiandien pradedam 57 dieną ant dviračio. Po 6:20 dabar pakuojamės. Lyja naktį. Ratukas šlapias. Truputį nuplautas. Kaip ir termitų nebuvo, va ta skilutė dabar liko nuo vakar. Pragraužta. Šliužas tik vienas kažkur blaškėsi, bet gal nušliaužė. O, pinigų žvejai. Visai gerai savaitgaliais mint dviratį. Stipriai mažiau transporto. Aišku, fūrų dar išlieka, bet automobilių ir motorolerių tikrai mažiau. Kolektyvas susidomėjęs mano dviračiu. Sako, kur važiuoji? Nu, aš tradiciškai sakau, į Balį. Sako, o kur tu važiuoji? Sakė, į Medaną. Nu, aš jau ten buvau. Aš noriu į Balį. Aš paprastas žmogus, noriu į Balį nuvažiuot, tai ir nuvažiuoju dviračiu. Ne, o šiaip tai iš tiesų tai jau pajutau, pamačiau, kas yra Sumatra. Patirtis yra įdomi, kartais ne visą laiką džiuginanti, bet nu, tikrai nemažą dalį pravažiavau. Dabar jau norisi Java ir kitas salas. Priešai su ugnės fakelas dega. Prieš tai bandžiau nufilmuoti, nelabai pavyko. Nafta. Pleška, non-stop. Išdėjau biškį krauti. Kompiuterį. Power bankų. Na kas. Garvoja. Aqua? No, no. Turiu 21 km, tai reikia pavalgyti pusryčius, nes dar nevalgiau. Na kas? Valom Ronauli. This is name Ronauli. Ronauli? Ok. Reikia valgyti pusryčius, nes nieko nevalgiau. Matote. You from Australia? Lituanija. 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 Europa. Dabar būsiu Nasi Goren ir Mie Goren ekspertu. Visoje saloje privalgiau. Rice? No, sakai. Dviejų patiekalų ekspertas. Bet šito labai gerai padarė. Perfect. I was yours for the taking. Guess I needed a home. But if I'm not mistaken.
Nu ką, jau esame Džembe priemiešiuose. Dar iki pačio centriko man apie... Nu, važiuok, važiuok. Lema kaip to kerzina. Ta savo duslės tiek išsipjauna, kad neįmanoma nieko girdėti. Tai iki centriko man apie 20 kilų. Iki McDonald'o 26. Tai dabar dar guminukų nusipirkau biškį, zapūskiai. Laukia apie 20 km lygaus kelio, tai pasimėgausiu, nes jau turiu 770 km sukilimo per 4 kilus. Tai visai neblogai. Šiaip Džembi, kaip miestas skamba, miesto pavadinimas skamba taip smagiai, nuotaikingai, Džembi. Pažiūrėsim, ar miestas iš tiesų toks ir yra. Jo, šeštainis, biški mažiau eismo. Samsung. Kur Samsungas? Man šiaip žino, kad reikia pinigų nusimti. Pabandysim. Nuo Revoluto. Planavau su vienu biudžetu apkeliauti visą Sumatros salą, bet matau, kad biški trūks. Tai... Kai pasieksiu Vytautą, kai pasieksiu Džakartą, padarysiu truputį tokią išklotinę, kaip sekėsi su finansais šitos 2 mėnesius. Nu va, nusigrinau pinigų ir negali čia pasakyti, ar milijonas, ar du, ar pusė. nėr čia daug. Bet iki Džakartos, tai kas yra dar 6-7 dienos. Jo, užteks. Paskui Džakartoje nusimsiu pinigų likusiai kelionės daliai. O Revoliutą čionais naudojau dėl to, kad ten nėra visų pirma daug pinigų, o visų antra aš kažkaip tokių valstybių bankomatais nelabai pasitikiu. Plius, kai keliavau Skandinaviją, tuo pačiu metu ir Velofanas keliavo per pasaulį. Ir kažkur jam tenais, ar Balkanuose, ar kažkur bankomatas neišspjovė kortelės, pasiliko savo. Tai vėl ten problemų, blokuok tą kortelę. Persimesk pinigus į kitą kortelę. Man tai, va, kai pamačiau jo situaciją, čia jau beveik prieš 3 metus, tai man kažkokia fobija, kad blemački, dabar į kortelės neišspjautų man. Eina sam. Tai kažkaip galvoju, ai, kišu Revoliutą. Plius ten iki 400 eurų ar kiek nėra to mokesčio. Ir jeigu Revoliuto netiduotų, tai ten man jau užsiblokuoti ir pinigus persimest mažiau streso, jeigu kokį lyginant Svedbanką. Bet jau Džakartą nuvarys kokį rimtesnį banką. Ne tokį načnykinį bankomatą, tai jau reikės biškį daugiau nusigryninti kitiems 2 mėnesiams. Džembi! Visai gražus miesto vartai. Barohan Mart. Ar turi tiltą pravažiuot ir tada įnersime į miestą. Nu va, į savo skaičius tilpau 12 valandų ir jau turi 62 km. Labai gražiai. Štai ir tiltas. Jo, tiltai taip pat čionais Indonezijai visiškai žiūrim kaip į konstrukcinį dalyką inžinierinį. Jokios architektūros čia nėra taip kaip pas mus Europoje, kad tenais stengiamasi tiltus gražius padaryti. Ar tai kažkokias formas išlaužti? Čia tai karkasas plieno ir visio, tiltas stovi. Gamba
plati upė. Nemaža. Reikės pasidomėti, kokios yra didžiausios Indonezijos upės. Tad kažkaip nevilioja man plaukt baidarė jomis. Per didelis užterštumas. Nelabai kaifo yra. Jo, kol kas čia pats ilgiausias, rimčiausias tiltas pro kokį teko važiuot. Nu ir automatiškai plačiausiai upė. Na jo, miestas prie upės. Čia įsikau dabar tokį šuolotinį keliuką. Nevažiuoju per patį centrą link Mako, radau trumpesnį kelią. Kapai. Čia visai nemaži. Putri ajų. Na štai. M šviečia. Prisidengsiu mašiną. Labai patogu. Nu, aš ir drive-in nevarysiu su savo fūra. Ai, ja. Ok. Biškiu užkandau. Ne, šiaip tai visai nemažai suvalgiau. Jo, taip prikirtau, tai gerai, skrandis papilnėjo. Ir kol valgiau, žinoma, paskaičiau visas naujienas apie Ukrainą ir dar paskaičiau apie ilgiausią upę Indonezijoje, tai galvau, kas čia per upė. Kapuas upė, kuri yra Borneo saloje. Ir jos ilgis tik 1143 km. Tai neilga, bet tai vis tiek skaitoma kaip viena ilgiausių upių saloje. Salos upė, nes aišku, čia nereikia tikėtis kažkokių ilgų upių, nes visgi yra salų valstybė, tai salos nėra kosminio dydžio, kad upė ten galėtų 1000 km tęstis. Tai vis tiek šitą Kapuas upė skaitoma kaip viena ilgiausių upių saloje, pasaulyje. Nu, bet iki Misurio tolokai dar. Upė Borneo saloje randasi, šiauriau, aš ten nebūsiu. Viena pagrindinių salų Indonezijos iš tiesų. Dar biškai pačilint, pavirškinti ir keltis. Turiu tik vieną rozetę, tai pasijungiu kompiuterį ir nuo kompo dar telefoną. Hold your hand when my heart is getting me high.
panašu, kad baseinai tai metų prekia. Niekad gyvenime nesu matęs tiek daug vienoje vietoje baseinų pardavinėjimų. Ir mažų, ir didelių. Nu visko. Kam baseiną atvežti į Lietuvą? Vis tiek grįšiu gegužės vidury, tai jau orai šiltės. Šitų turi nemažų yra. Viskas baigėsi, bet turgus tęsiasi. O, visokie rakandai. Įdomu. Nissan Datsun Kia. Nežinau dėl to užrašo Beautiful Indonesia. Ar kaip ten buvo užrašytas. Nu, beautiful, bet tą beautiful labai žmonės gadina. Šiukšlės. Miškus kerta. Kerta miškus, kad palmės sodintų. Nu, nevertina savo žemės, ta prasme. Tiesiog bando ją nugręžti. Padangas degina. Nu, patys daug ką matė, tai tas Beautiful Indonesia. Ne visur ir nelabai tas Beautiful. Va, kad ir čia dabar dūmelis juodas eina. Ir kasgi ten dega, pasižiūrėkime. Kažkoks šūdas. Tai kažkaip liežuvis neapsiverčia, kad Beautiful. Nu, gal ir beautiful, bet požiūris žmonių nėra beautiful. Nu ką, temsta. Reikės stoti. Kažkaip tie pusryčiai sodus buvo makaronai. Tas maka sotus ir dar prigėriau šiaip skyšių, tai jau nelabai kažko ir labai noriu. Nebent šiaip kažką skanaus atsigert. Jau 124 km turiu. Dar biški ir viskas. Nu, ką čia radom? Gal kažką radom. Einu apsidaryt. Šį kartą miksiukas. Palmės su kaučiuku. Neblogai šiandien, neblogai. Staptėliau dar skyšių nusipirkt. Amu, jokio vėjo. Galėtų būti vėjukas, tikrai galėtų biški. Uodus palaikytų. Kol atvažiuoju, tol viskas ok, jo, ne vieną uodą. Pradedi tvarkytis, jau prasideda. Nu viskas, saulė baigia nusileist. Jo, tai radau tokį spotą, va. Ką aš žinau,
visai nieko. Nuo kelio biškį toliau, tai čia nelabai manau kažkam būsiu įdomus. Šalia kaučiukas, šalia šviežios palmių plantacijos. Tik per Instagramą pasakiau žmonėm, kad Indonezija ir Malaizija sudaro viso pasaulio 80% produkcijos palmių aliejaus. O šiandien netoli aš myštelėjau, taip kad kas naudoja palmių aliejų arba produktus su palmių aliejų, man atrodo, ta pati Nutella naudoja palmių aliejų, tai turėkite mintį. Vada jau kunta, jau sega. Gražios kojos. Purvelis prilipęs, aplipęs. Reiks plaut. O būtų smagu pavakarot, pasėdėt, bet nublemba tiek uodų. Dabar ant to prakaituoto kūno purkštis tą benzą, nu nežinau. O jeigu nusiplausiu kūną ir vėl purkštis benzą, jis toksai riebus, irgi nežinau. Biški nesąmonė. Plius dar 20 minučių ir bus visiškai tamsu. Tai va, šalia bajunglė Tijin apsistojau. Ir nuo džembi visai neblogai nutolau. Tiesą sakant, kirtau jau džembi teritoriją. Jau esu pietų Sumatros regione. Tai neblogai, va, savo Sumatra judu. Po biškį judu. Ir šiandien 132.7. Tai taip neblogai. Spustelėjau. Norit kraujų sirbėjai mano kraujo, ne? Fuck you. Tik per mano lavoną iščiupsis mano kraujo. Ne. Mano kraujo negausit, hebrytė. Be šansų. Vėl nuogas, klasika, blemba tolumo į žiaurų žaibai, tokie ilgi išlaikymai, tu cielą žaibą matai. Jeigu ateičia tas toks rimtas debesis čianais, tai gali būti vaizdų ir garsų gerų. Turbūt gal jau pažiūrėjo tą video, kur rašiau, kad galvojau, kad nutrenks. Tai jeigu taip tik žiūrint tą vieną atkarpą, kur kalė tą žaibas, gali atrodyti, kad nublembački, nu kalė, bet nei čia kažkas tokio stipraus nei ką. Bet aš todėl įdėjau kitų žaibų ir kitų pagriaudėjimų. Ir jeigu klausantis atidžiai, nežinau, šiaip net kaip girdisi per kompiuterį ir per teliką, per kurį žiūrit, pirmieji tokie žaibai bliksi ir tokie yra pagriaudėjimai. Ir tada tas jėjo, todėl aš norėjau taip ir palyginti garsų tą stiprumą, kiek buvo garso stiprumas tie tokie silpnesni žaibai ir koks tas toksai šalia, ant kiek stiprus yra skirtumas ir kaip tada vadina šalia buvo žaibas. Tai todėl norėjau daugiau tų žaibų į tą vieną seriją įdėti, kad būtų tas kontrastas, ant kiek buvo arti šalia manęs. Tai jeigu čianais bus tokių, tai nes tolumoje blema, kai duoda, bet aišku, čia dabar neparodysiu per kamerą, jau temsta labai, nelabai matysis. Taip dabar pagalvau, gal aš tiek prakaituoju, aišku, gal nebūtinai dėl to, bet tas prisideda, kad mano plaukai jau visai tokie ilgoki ir jie 2 mėnesius nekirpti. Aš paskutinį kartą apsikirpau prieš naujuosius metus, tai gruodžio 30-ąjį neklystu, tai va. Sausio 30, vasario 30, kovo 30 bus 3 mėnesiai, kaip nekirpti plaukai. Gal dar taip netrodo, bet jau gaunas tokie ušeriai. Bet ne, taisyklė išlieka auksinė, jokių kirpimusi per kelionę, tai grįšiu į Lietuvą ir apsikirpsiu. Gal dar pasidarysiu kokią fotkę tokią hipsterinę, jau bus plaukai tokie. Net fotosesiją jaučiu galima padaryti, nes, nu, blemački, nedažnai augini ten 5-6 mėnesius plaukus.
pala, pabandysiu jums tuos žaibus parodyti. Na, aišku, čia tas fokusas dar plius tamsa. Nu, o, bum, bum, matot, plemačkai žiauriai duoda. Jo, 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 yra, yra. Ta prasme, matosi, kad rimtas debesėlis atjuda. Wow, gaila nesufokusavo. Tai jei praeis, tai praeis, o jeigu atei šianais, tai pabandysiu užfiksuot kažką. O dabar einu ilsėtis ir susitiksime rytoj. Kykitės, bičiuliai, linkėjimai visiems iš Indonezijos, čia kur prakaitas teka. Iki rytoj.